Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Laida Mokslo langai. Labai diena visiems radio laidos Mokslo langai klausytojams. Turbūt ne vienas pastebėjote, kad atsidūrę gamtoje atsigauname. Pagerėję protinė veikla pailsime ir fiziškai, ir dvasiškai. Ar tikrai buvimas gamtoje gydo? Šiandien laidoje ir pakalbėsime, koks gamtos poveikis fiziniai ir psichologiniai žmogaus sveikatai. Su malonumu pristatau laidos svečią visuomenės sveikatos mokslų daktarę, Lietuvos sporto universiteto docentę Miglė Bacevičienė. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, kokią įtaką žmogaus sveikatai turi jo ryšys su gamta, gyvenimas žaliųjų gamtos plotų apsuptyje ir ar tikrai buvimas gamtoje gydo? Taip, tai reikėtų turbūt pradėti nuo to, kad mūsų gyvenama aplinka pastaruosius kelis šimtmečius labai stipriai keitėsi. Tai yra vyksta toks procesas, kurį vadina specialistai urbanizacija. Reiškia, kad plečiasi miestai, kertami miškai, mažėja žalių plotų ir didžioji žmonių dalis, aišku, vedami komercinių sumetimų, keliasi gyventi į miestus. Na, o miestuose tai priklauso nuo šalies, valstybės politikos, tų žaliųjų plotų gali būti, o gali praktiškai jų nebūti, priklauso tai nuo miesto dydžio ir kitų dalykų. Galbūt prieš keletą šimtmečių tokio klausimo mes apskritai net nebūtume kėlę, ar mums reikia tos gamtos, nes žmogaus sąveika su gamta prigimtinė prasme būdavo labai stipri. Kaip minėjote, iš tikrųjų žmogus atsipalaiduoja, pailsi, jam grįžta minčių aiškumas, tikėjimas savimi ir ateitimi. Plečiantis miestams ir vykstančiems urbanizacijos procesams, aišku, žmonių sąveika su gamta silpnėja ir jį su gamta silpnėja ir tos gamtos miesto žmogaus gyvenime tampa vis mažiau. Kaip miestų žaliosios erdvės prisideda prie mūsų sveikatos? Tai išskiria mokslininkai tokius tris pagrindinius aspektus. Visų pirma, tai mažina oro taršą, kurį teršia automobiliai, pramoninės įvairios įmonės ir, aišku, augalai vykdydami fotosintezę naudoja vandenį ir deguonį, ko pasekoje oras yra prisotinamas deguonį. Taip pat mažina triukšmą, suteikia pavėsį nuo kaitros, nes vasarą betoniniai pastatai tikrai labai kaista. Toliau kitas dalykas, kaip žaliosios erdvės prisideda prie mūsų sveikatos, tai yra skatina fizinį aktyvumą. Irgi yra įrodyta mokslininkų ir tyrimų duomenimis, ir apklausų duomenimis, ir netgi videokamerų stebėjimo pagalba irgi yra toksai tyrimo metodas, kad jeigu yra įrengtos žaliosios erdvės, kurios yra pritaikytos mankštinimuisi, vaikščiojimui, bėgiojimui, žaidimams ir kitiems judriems dalykams, tai jos ir yra išnaudojamos pagal paskirtį. Taip pat stiprėja ir socialiniai ryšiai tarp žmonių, kada jie tokioje vietoje leidžia kartu laiką. Trečias dalykas, sakyčiau, vienas iš stipriausių, tai yra mažėja lėtinių stresorių poveikis. Tai būtent miesto aplinka ir visas tas miesto gyvenimas vargina žmogaus dėmesį. Tai yra, mes nuolat koncentruojame valingai dėmesį į įvairias veiklas, kurias atliekame. Tai būtent gamta turi tokį stebuklingą gydomąjį poveikį, kad tuos procesus nuramina ir atstato valingo dėmesio reikalaujančias žmogaus galimybės. Dar vienas svarbus dalykas, praūžusi pandemija padiktavo tam tikras gyvenimo sąlygas ir gyvenimo įpročius koregavo. Tai irgi būtent mokslininkai pažymi, kad tuo uždarimo periodu būtinas yra pasimankštinimas, pabuvimas natūralios gamtos apsuptyje, siekiant sumažinti stresą ir pagerinti savo psichologinę savijautą. Tuo labiau, kad buvimas gamtoje buvo visiškai saugus dėl galimybės platinti virusą. Na ir iš kitos pusės, turbūt visi atsimenam 20-ųjų metų pradžią, kada stojo gamyklos ir tikrai buvo svarių pranešimų, kad planetos ekologiniai rodikliai labai stipriai pagerėjo, tai yra sumažėjo oro tarša tiek dėl automobilių, tiek dėl fabrikų išmetamų dujų, šiukšlių mažiau gatvėse būdavo ir visa planetos ekologinė būklė buvo trumpam bent jau pagerėjus. Kokios yra išskiriamos rytys, kur gamtos sveikatinamasis poveikis yra pagrįstas moksliniais tyrimais? Tai visų pirma, per streso mažinimą padeda sumažinti kraujospūdį ilgalaikiai perspektyvoje ir momentiškai, ir dėka to mažėja lėtinių neinfekcinių ligų rizika, kurios yra tikrai opi problema senstančiose visuomenėse. Tai būtent išeminė širties ligos rizika, cukrinio diabeto, insulto, netgi kai kurių vėžinių susirgimų ir bronchinės astmos rizika.
rizika sumažėja, jeigu žmogus nuolatos būna žalioje apsuptyje. Toliau stiprėja imuninė sistema, kaip minėjau, skatinamas fizinis aktyvumas, pozityvus kūno vaizdas, mažėja depresijos ir nerimo požymiai, pagerėja miego kokybė, tiek kokybės, tiek kiekybės prasme, tai yra žmogus ilgiau miega ir miega ramiau ir kokybiškai. Taip pat suteikia buvimas gamtoj laimės pojūtį, padidina gyvybingumą, gerina kognityvinės funkcijas, tai yra dėmesio koncentravimą, atmintį. Natūralios aplinkos poveikis yra susijęs ir su emocinė nauda, tokia kaip streso poveikio sumažėjimas ir subjektyvios gerovės padidėjimas. Jeigu vaikas nuo mažų dienų pastoviai turi kontaktą su gamta ir būna gamtos apsuptyje, kaip tai atsiliepia jo vyresnėme amžiuje? Tai irgi mokslininkai atlikę tyrimų apžvalgą su sisteminė tyrimų duomenis nustatė, kad šiems vaikams mažiau pasireiškia vyresnėme amžiuje psichikos susirgimo. Jeigu tie susirgimai pasireiškia, tai būna švelnesni su jais susijęs simptomai, mažiau emocinių problemų turi. Taip pat vaikai, kurie būna gamtoje, turi mažiau elgesio problemų, turi geresnės kognityvinės funkcijas, akademinius pasiekimus ir subjektyviai suvokiamą gerovę savo vertina aukštesniais balais. Tikrai įspūdingas sąrašas žaliosios gamtos sveikatinamųjų efektų. Kodėl taip yra ir kas nulemia tokius įspūdingus sveikatą stiprinančius efektus? Poveikis yra visų pirma tiesioginis, kaip minėjau, per dėmesio atkūrimą ir parasimpatinės nervo sistemos stimuliavimą, ko pasekoje sumažėja streso hormonų ir sumažėja streso poveikis. Didžioji dalis efektų turbūt bus netiesioginiai per taip vadinamus mediatorius arba dar kažkokius tarpinius veiksnius, per kuriuos prisideda gamtos poveikis prie psichinės ir fizinės sveikatos gerėjimo. Tai būtent žaliosios gamtos poveikis turi efektą dėmesingam įsisąmoninimui, taip vadinama mindfulness anglų kalba, kurį dabar visi tyrinėja, per ryšio su gamta stiprinimą, per fizinį aktyvumą gamtoje, per mankštinimosi motivacijos stiprinimą ir pozityvaus kūno vaizdo skatinimą. Ką teigia atsigavimo nuo streso teorija? Teigia, kad žmonės evoliucijos metu turi suformuotą poreikį būti gamtoje. Jie yra susieti tam tikrais saitais su gyvaja gamta, kurios dalimi iš tikrųjų ir yra. Ir jeigu šis poreikis patenkinamas, tada stiprinamos teigiamos emocijos, kurios stimuliuoja parasimpatinę nervų sistemą, tai yra kaip opozitas simpatiniai nervų sistemai, kuri atsakinga už streso hormonų katecholaminų išsiskyrimą. Ir jeigu simpatinė sistema stimuliuojama stresorių nuolat, tai ir kyla tie blogi efektai, kaip padidėjęs kraujospūdis, depresijos požymiai, sutrikęs miegas. Tai būtent žaliosios gamtos poveikis padeda šį neigiamą efektą sumažinti. Aišku, pagerėja nuotaika, atsiranda kitų pozityvių emocijų, apima ramybės bei pilnatvės jausmas, kada žmogus nėra veikiamas streso. Kita irgi labai mokslininkų tyrinėjama teorija yra būtent dėmesio atkūrimo teorija, ką aš paminėjau pačioj pradžioj, nes miesto aplinka, mūsų gyvenimo stilius, mūsų gyvenimo ritmas reikalauja valingo dėmesio koncentravimo. Su laiku žmogaus dėmesys pavargsta, įsijungia slopinantys mechanizmai, to pasekoje irgi kyla stresas. Tai būtent gamta turi atkuriamąjį poveikį per suteikiamą poilsį slopinimo mechanizmams, nuo kurių ir priklauso dėmesys. Natūrali aplinka būtent padeda fiziškai ir psichologiškai atsiriboti nuo socialinės įtampos, skatina holistinį požiūrį į save, kuris apima pagarbą sau, meilę ir pasitikėjimą savimi. Na ir aišku, natūrali gamtos aplinka padeda žmonėms geriau atnaujinti savo kognityvinius, emocinius išteklius lyginant su miesto aplinka. Tokios dvi pagrindinės teorijos, kurios, manau, visiškai ir pagrindžia šituos sveikatinamuosius efektus. Dar yra viena hipotezė, biofilija hipotezė taip vadinama, kuri irgi teigia, kad žmogus turi evoliucijos eigoje susiformavusi giminingumą, būti gamtoje, būti šalia kitų gyvų būtybių ir tai yra apibūdinama kaip sąmoningas žmogaus ryšys su gamta. Pavyzdžiui, žmogus save suvokia kaip gyvosios gamtos dalį, kurią jisai priklauso, mato savo poziciją šalia kitų nežmogiškų būtybių, taip pat labai aiškiai suvokia, kokį efektą natūraliai gamtai daro žmonių elgesys. Na ir aišku, su tuo būna susiję tam tikri kognityviniai
emociniai elgesio komponentai ir gamtą tausojantis elgesys. Turiuomenį čia ne tik tai, kad kokia plastikinė pakuotė numesta ne vietoje, bet tai yra daug plačiau apimantis elgesys, kaip planetos tausojimas, jos išteklių tausojimas ir taip toliau. Sakykit, o kokie yra mankštinimosi natūralios gamtos apsuptyje privalumai? Tie privalumai yra nebejotini ir yra mokslininkų įrodyti. Fizinis aktyvumas arba mankštinimasis gamtoje, net nebūtinai mankštinimasis, tai gali būti darbas sode darže, tai yra fizinis darbas, važiavimas dviračiu, ėjimas į žygius, tai yra mokslininkų įvardijamas kaip mediatorius tarp gamtos apsupties ir pagerėjusios psichikos sveikatos. Ir aišku, fizinės sveikatos. Apart to, kad žmogus juda, kas ir taip jau iš savęs yra sveikatai palankus elgesys. Tai mankštinimasis, būtent ir fizinis aktyvumas gamtos apsuptyje yra vertingesnis už mankštinimasi, pavyzdžiui, sporto klubuose, nes tikrai atitraukiamos mintys nuo išvaizdos standartų ir idealų ir plus besikeičiantis, užbūrintis gamtos vaizdai, nenuspėjama aplinka, kvapai, garsai, kurie susiję su natūralia gamta, sužadina tiek emocinį, tiek kognityvinį įsitraukimą. Būtent mankštinantis natūralios gamtos apsuptyje arba miestų žaliosiose zonose labiau sumažėja stresas, tampa aiškesnis mąstymas, dėmesys ir koncentracija, pagerėja nuotaika, atsiranda laimės pojūtis, sumažėja nerimas, išauga pasitikėjimas savim, išauga gyvybingumas, netgi sumažėja skausmo pojūtis, jeigu jis iki tol vargino, atlikus tą patį darbą patalpo ir natūralios gamtos apsuptie, nuovargis yra mažesnis. Taip pat pagerėja miego ir kiekybė, ir kokybė, ir sustiprėja esamo momento dėmesingas įsisąmoninimas. Jeigu kalbant apie sportavimą natūralios gamtos apsuptyje, tai pastebėta, kad sportininkai pasiekia geresnių rezultatų, jaučia didesnį pasitenkinimą. Pavyzdžiui, jeigu yra bėgiojama natūralios gamtos apsuptyje, tai ši veikla reikalauja mažiau pastangų, negu pavyzdžiui, bėgant ant kelio. Jaučiama mažiau neigiamų emocijų, kaip įtampa, sumišimas, pyktis, depresiškumas ir atvirkščiai jaučiama daugiau teigiamų emocijų, kaip žvalumas ir geresnė nuotaika. Kas yra būdinga sportuojantiems asmenėms, tai būtent mažesnis būna nuovargio ir išsekimo pojūtis, esant tom pačioms fiziologinėms sąnaudoms. Tai yra žmogus atlikęs tą patį fizinį krūvį natūralios gamtos apsuptyje, jaučia mažesnį nuovargį ir mažesnį išsekimą. Dar vienas svarbus momentas, tai yra mankštinimosi motivacija. Mokslininkai aiškina įvairiom teorijom, aš šiek tiek pakalbėsiu apie apsisprendimo teoriją. Tai būtent mokslininkų Ryan ir Deci tyrinėta apsisprendimo teorija, kuri teikia, kad bet kokio elgesio motivacija sudaro trys psichologiniai patenkinti poreikiai. Tai yra autonomija, antras aspektas tai yra bendrumas ir kompetencija. Autonomija tai yra, kai aš galiu veikti savarankiškai, kompetencija, kai toje veikloje elgesyje jaučiuosi kvalifikuotas ir kompetentingas ir atlikdamas tam tikrą veiklą jaučiu bendrystę, bendrumą su kitais žmonėmis. Jeigu šie trys poreikiai yra patenkinti, tai skatina motivaciją tam tikrą elgseną įsitraukti ir ją tęsti. Motyvai, kurie stimuliuoja motivaciją, gali būti irgi labai įvairūs. Pagal tai motivaciją skirsto mokslininkai į išorinę ir vidinę. Tai išorinę dar vadina kontroliuojama, kada tam tikrą veiklą mes atliekame ne dėl to, kad mums malonu, bet jeigu to nepadarysime, tai už tai laukia kažkokia bausmė. Pavyzdžiui, kažkas ant manęs supyks, kažkas mane bars, arba aš pasijausiuosi labai kaltas, arba negausiu kažkokio apdovanojimo, jeigu aš kažko tai nepadarysiu. Tai aišku, išorinė motivacija, kai tik tai ta kontrolė dingsta ir žmogus iš tam tikros veiklos jis irgi pasitraukia, nes nejaučia tą darydamas malonumo. Gali būti ir visiška motivacija, kai žmogus neturi nei jokios, nei kontroliuojamos, nei vidinės. Tai yra, nėra motyvų, savikontrolės, tos veiklos žmogus nevykdo. Na ir atvirkščiai, vidinė motivacija, kada tam tikra veikla, kad ir mankštinimasis atliekamas dėl jaučiamo malonumo, pasitenkinimo, susidomėjimo. Tarp tos visiškai išorinės kontroliuojamos ir vidinės dar išskiria mokslininkai irgi keletą tarpinių kontroliuojamos motivacijos rūšių. Pavyzdžiui, introdukuota motivacija, kada žmogus ne išorės skatinamas veikia, bet savo vidinio balso skatinamas veikia ir, pavyzdžiui, praleidęs treniruotę, jaučia didžiulę kaltę, save graužia ir atima iš savęs kažkokį apdovanojimą. Pavyzdžiui, nevalgo deserto už tai, kad praleido treniruoti. Identifikuota motivacija
jinai dar švelniau kontroliuojama, kada žmogus suvokia, kokia yra mankštinimosi nauda ir žino, kad reikėtų tai daryti dėl geresnės sveikatos, nuotaikos. Pati švelniausia kontroliuojama motivacija tai yra integruota, kada žmogus suvokia tam tikrą elgesį kaip savo asmenybės dalį, kuri vykdydamas save realizuoja. Būtent apsisprendimo teorijos pagrindu yra sukurta nemažai skalių klausimynų motivacijai tyrinėti, tai ir mankštinimosi motivacija, ir dalyvavimo fizinio ugdymo pamokose motivacija, ir kitas rytis taip pat šios teorijos pagrindu tyrinėja. Irgi yra mokslininkų įrodyta, kad mankštinimasis natūralios gamtos apsuptyje yra siejamas daugiausiai su vidinė motivacija, kada žmogus jaučia malonumą ir pasitenkinimą. Dar reikėtų paminėti, kad vidinių motyvų, tai yra malonumo, susidomėjimo vedamas, žmogus tą elgesį kartoja ir išlaiko ilgą laiko tarpą, galbūt tą atlieka ir visą savo gyvenimą. Tuo tarpu kontroliuojamas žmogus arba genamas išorinės motivacijos, pirmai progai pasitaikius, iš tos veiklos pasitraukia. Tai kas norėtų pastiprinti vidinę motivaciją, mankštintis reikėtų natūralios gamtos apsuptyje. Dar vienas įdomus dalykas, kad ta pati kontroliuojama motivacija, įgyjus daugiau kompetencijos, daugiau kontrolės, gali tapti su laiku ir vidinė motivacija, kada žmogus ima justi malonumą tam tikroje veikloje ir ją tęsti, nors pradžioje to ir nebuvo. Sakyčiau, yra labai įdomus aspektas, kaip gamtos apsuptis gali paskatinti mankštinimosi motivaciją. Taip pat apsisprendimo teorija teigia, kad būtent vidinė mankštinimosi motivacija yra susijusi su geresne psichikos sveikata ir subjektyviai jaučiama gerovė, nes vėlgi pasikartosiu, padeda patenkinti tuos žmogaus bazinius psichologinius poreikius. Kaip mankštinimasis gamtoje ir gamtos apsuptis prisideda prie pozityvaus kūno vaizdo sampratos? Tai iš tikrųjų reikėtų gal pristatyti, kas tai yra tas pozityvus kūno vaizdas. Jis yra labiau būdingas vyrams negu moterims, labiau būdingas vyresniems žmonėms negu paaugliams ir jauniems, taip pat labiau būdingas tiems, kas yra fiziškai aktyvus ir sportuoja. Pagrindinis komponentas tai yra kūno priėmimas, pagarba, dėmesingumas kūno poreikiams, tai yra neignoravimas kažkokių tai neigiamų dalykų, kaip skausmas ar alkis. Tai žmogus, kuris turi pozityvų kūno vaizdą, visada atsižvelgia jo poreikius. Kas ypatingai svarbu paauglystė, jaunam amžiui turintys pozityvų kūno vaizdą, yra atsparesni stereotipiniam grožio standartam, kaip išskirtinai didelis lieknumas arba raumeningumas, ir vertina kūno funkcionalumą, tai yra fizinį pajėgumą, gebėjimą atlikti tam tikras veiklas bei sveikatą. Asmenys, kurie turi pozityvų kūno vaizdą, jiems yra nustatomas aukštesnis savęs vertinimas ir stipresnis ryšys su savo kūnu. Taip pat siejama su labiau sveikatai palankiais gyvensenos įpročiais, tai yra žmonės, kaip minėjau, kurie neturi nepasitenkinimo kūno, atvirkščiai turi pagarbą ir priėmimą, jie būna labiau fiziškai aktyvus, sveikiau maitinasi, rečiau turi žalingų įpročių, turi geresnę psichologinę savijautą ir gyvenimo kokybę. Irgi esam savo tyrimo patys save nustebinę, tyrinėdami jaunų studijuojančių asmenų gyvenimo kokybę. Tai būtent pasitenkinimas savo kūnu, kūno išvaizdos detalėmis, tiek vaikinams, tiek merginoms buvo pats svarbiausias jų gyvenimo kokybę lemiantis veiksnys tiek fiziniai plotmiai, tiek psichologiniai, tiek socialinių ryšių. Gamtos poveikis taip pat yra ir tiesiogiai, ir netiesiogiai susijęs su pozityvesniu kūno vaizdu, kuris, kaip minėjau, yra labai svarbus psichikos sveikatos komponentas. Taigi natūrali aplinka, gamta suteikia žmonėms galimybę fiziškai, psichiškai atsiriboti nuo visuomenės konteksto, kur pagrindinis dėmesys, ypatingai miesto kultūroje, yra skiriamas išvaizdai. Na ir aišku, padeda sušvelninti neigiamas mintis, jausmus susijusius su kūno išvaizda. Tyrimai rodo, kad netgi sodininkystė, tai yra fizinis darbas gamtoje, arba netgi buvimas imituotoje natūralioje aplinkoje, kai yra stebimos nuotraukos
arba vaizdo įrašai taip pat yra susiję su padidėjusiu pozityviu kūno vaizdu. Kaip jau minėjot laidos pradžioje, gamtos apsuptis gali prisidėti prie mūsų psichologinės ir fizinės gerovės per dėmesio atkuriamąjį efektą ir sustiprėjusi dėmesingą įsisąmoninimą. Kas tai yra dėmesingas įsisąmoninimas? Tai yra žmogaus gebėjimas būti šiame momente, suvokti, kur aš esu ir ką darau, ir pernelyg nereaguoti į tai, kas aplink mus vyksta. Nu, atrodo, kad tai yra labai paprasta. Tarkim, pasidarėte arbatos ir gerėte arbatą. Ir pabandykite sutelkti mintis vien į arbatos gėrimo veiksmą ir su tuo susijusius pojūčius. Taip, kaip jūs priliečiat puodelį prie lūpų, kaip išgerėt pirmą gurkšnį, pajuntate skonį, šilumą, nuryjate ir atsiriboti visai nuo visų kitų pašalinių minčių. Tai galbūt pirmą gurkšnį ir pavyks atlikti be pašalinių minčių, bet paskui prisimenat, kad kažko nepadarėt, kad kažkur kažko nespėjot, ar pradedate dėlioti dienos planus ir tą arbatos gėrimo ritualą tiesiog paverčiat tokiu mechanišku. Iš tikrųjų, tai yra labai sunku, taip? Nes galva pilna minčių, mintis veja mintį. Bet yra žinia, kad sąmoningumo arba dėmesingo įsisąmoninimo savybė yra išsiugdoma. Sutelkdami dėmesį, kiekvieną kartą vis ilgiau galėsite jį išlaikyti. Ir, kaip sakyt, jeigu mes turim netreniruotą kūną ir negalim atlikti kažkokio pratimo, bet treniruojamės ir ateina diena, kada galim ir jį atliekam tikrai kokybiškai. Tai ir dėmesingo įsisąmoninimo irgi yra begalės praktikų prieinamų viešoje erdvėje nemokamai, kurios padeda šią savybę išugdyti. Kas yra mokslininkų pastebėta, kad kada žmogus susitelkia į tą veiksmą ir išmoksta jį atlikti sąmoningai, tiesiog pailsi nuo visų kitų minčių ir ilgainiui pagerėja tiek psichikos sveikata, tiek gyvenimo kokybė. Turbūt, kad tas dėmesingas įsisąmoninimas labai yra tyrinėjamas būtent mitybos elgsenoje. Kaip mes valgom? Dažniausiai valgom, nesakau, kad visi ir visada taip daro, bet valgome skubėdami, nes neturime laiko, valgydami irgi stengiamės dar kažką pasižiūrėti telefone, pergalvoti dienos planus, dėl kažko tai nerimaujame, ar su kažkuo susipykome, arba kažko nepadarėme laiku, kas tada nutinka, kada mes maistu nesimėgaujam, nejaučiam sotumo jausmo ir persivalgom. O su tuo yra susiję ir visos kitos problemos. Tai mityba, fizinis aktyvumas, tai irgi yra veiklos, kuriuose dėmesingas įsisąmoninimas yra ypatingai svarbus, kada mes susikoncentruojame būtent į veiklą, kurią vykdame. Antra gera žinia, kad pabuvimas gamtos apsuptyje dėmesingą įsisąmoninimą sustiprina automatiškai. Tai praktiškai mums nesakau, kad nieko nebereikia daryti, bet reikia daryti gerokai mažiau. Būtent gamtos apsuptis šį gebėjimą sustiprina automatiškai. Šį efektą mokslininkai aiškina per jaučiamą ryšį su gamta, kuria padeda žmonėms gerbti, vertinti savo kūną kaip platesnės ekosistemos dalį, kuri nusipelno atjautos ir rūpesčio. Taip pat įrodyta, kad stipresnis ryšys su gamta gali skatinti eudaimoninę gerovę susijusią su savirealizacija ir asmeniniu augimu. Būtent atliekant sąmoningumo praktikas natūralios gamtos apsuptyje, tas efektas yra žymiai greitesnis ir geresnis. Kas bandysit sąmoningai gert arbatą, pabandykite tą daryti gamtos apsuptyje. Kiek laiko gamtoje yra rekomenduojama praleisti kasdien, kad pajustumėm teigiamą jos poveikį savo savijautai? Iš tikrųjų, dar nėra niekas nustatę tokios dozės arba neteko su tuo susidurti. Tai jeigu grįžtant prie fizinio aktyvumo rekomendacijų, pakaktų 30 minučių ir pasimankštinimo vidutiniu intensyvumu, tai yra, kada pagreitėja kvepavimas, širdies ritmas, padidėja kūno prakaitavimas, tai būtų pakankama. Jeigu tai būtų atliekama natūralios gamtos apsuptyje, šis efektas tikrai būtų stipresnis nei atliekant tą patį patalpoje. Turbūt drąsiai galima teikti, kad norint sustiprinti visuomenės sveikatą, daugiau dėmesio turėtų būti skiriama žaliųjų plotų prieinamumui urbanizuotose rajonuose. Tikrai taip. Irgi yra mokslininkų įrodyta, kad ypatingai asmenys, kurie turi mažesnės pajamas, tai jie tą gamtą ir nepasinaudoja, jeigu šitų plotų nėra šalia. Antras svarbus aspektas, kalbant apie visuomenės sveikatą, tai yra žalių plotų saugumas. Čia daugiau kalbu ne apie tą kriminogeninę situaciją, bet tiesiog jeigu žmogus eina į parką, kad ten būtų saugus takeliai, jeigu tai yra tamsesnis paros metas, kad parkas būtų apšviestas,
kad esanti mankštinimos įranga nebūtų sulūžus, nebūtų kažkokių tai duobių, balų. Tai yra būtent prieinamumas ir saugumas, tai yra du kertiniai dalykai, kurie skatina gyventojus naudotis miestų žaliosiom erdvėm. O kaip jūs galvojat, galbūt buvimas, poilsis, mankšta gamtoje ateityje taps tam tikrų ligų prevencinė priemonė ir bus išrašoma receptuose šalia vaistų. Ar gali taip atsitikti? Turbūt tokio recepto išrašyti galimybės nėra, bet rekomenduoti tikrai galima. Jau dabar miškų terapija yra įtraukta į psichikos sveikatos stiprinimo programas ir yra naudojama netgi kaip gydomasis metodas žmonėms patiriantiems lėtinį stresą, patiriantiems nerimą ir depresijos požymius, turintiems aukštą kraujospūdį, kurį sunku reguliuoti kitomis priemonėmis. Tai yra miškų, gamtos, vandens, telkinių terapija. Ar mokslininkai yra nustatę, kokios gamtos vietos geriausiai veikia žmogų? Tikrai taip. Mes irgi turime atlikę apklausą. Apklausoje dalyvavo 660 ir virš suaugusių Lietuvos gyventojų. Dauguma pasisakiusių buvo moteris, kaip subjektyviai vertinama terapinantį poveikį, dauguma nurodė vis tik tai vandens telkinius. 83,6% nurodė, kad geriausiai jaučiasi ežerų upių apsuptyje, 81% nurodė, kad geriausiai jaučiasi ir pailsi miško apsuptyje, 76%, kad kalnuotose vietose, netgi 81%, kaip ypatingai stiprų sveikatinantį efektą, nurodė pajūrį ir paplūdimį. Tuo tarpu žmogaus kurta aplinka, tai yra parkai, želdynai, gėlynai, tvenkiniai, irgi buvo įvardinama kaip sveikatinanti, tačiau tą efektą žmonės vertino perpus silpnesnį negu buvimą natūralioje gamtoje, kaip miškas, vandens telkiniai. Tokių, kurie sakytų, kad visiškai neturi jokio poveikio parkas ar miškas, tai buvo mažiau negu 10%. Pripažįsta žmonės gamtos naudą sveikatai. Jeigu žmonės neturi galimybės praleisti laiko gamtoje, tai kokia alternatyva siūloma jiems? Jeigu neturi galimybės vykti už miesto ribų, ilgai dirba, tai yra galimybė pasinaudoti miestų žaliosiomis zonomis, parkais, želdynais. Didžiuosiuose miestuose tikrai yra parkai su labai gera infrastruktūra, pavyzdžiui, Vilniuje Vingio parkas, Kaune ir Panemunės šilas, Ažuolynas, kurie išsitiesti labai skirtingose miesto vietose. Tai pasinaudoti miesto žaliosiomis erdvėmis, arba galima pasinaudoti irgi patarimu pasižiūrėti įrašus, jeigu tikrai neturite laiko, arba pavyzdžiui, yra šaltasis metų laikas, kada visi daugiau laiko praleidžia namų aplinkoje, tai įrašų peržiūros su natūralios gamtos vaizdais, su banguojančia jūra ar vandenynu, nebejotinai turės teigiamos reikšmės jūsų savijautai ir sveikatai. Galima YouTube'ai žiūrėti. Pati net nustebau, kaip ten nufilmuota neįsivaizduoju, bet turbūt kamera labai lėtai važiuoja per miško takelį ir pastoviai matai vis kitokius vaizdus. Aišku, ten nėra garsų, bet vaizdus galima žiūrėti, galima muziką klausytis raminančią, o yra ir tokių video, kur yra vaikštoma po tropikų mišką, girdisi paukščių, balsai, čiulbėjimas, arba galima žiūrėti banguojantį vandenyną, stebėti, kaip jisai potvinio metu prie artėja, paskui vėl atslūksta ir tikrai yra ilgos trukmės tie filmukai, tai esu ir aš pasinaudojus tikrai mintis praskaidrina. Ir besikeičiantys vaizdai, kiek man teko skaityti, jie gerina žmonių atmintį. Taip. Ypač vyresniems žmonėms neleidžia taip greitai pasenti. Taip, tai yra stimuliuoja atmintį, kognityvinės funkcijas, būtent ir mankštinimasis gamtos aplinkoje, kai mes nuolat matome vis kitą vaizdą, tuo labiau, jeigu tai yra nežinoma aplinka, tai irgi stimuliuoja mūsų atmintį ir visas kognityvinės funkcijas. Langas į pasaulio mokslą. O dabar rubrikoje Langas į pasaulio mokslą su mokslininke Migle Bacevičiene pakalbėsim apie pandemijos metu Anglijoje atliktą mokslinį tyrimą, kuris parodė, kaip keičiasi momentinis esamas pozityvus kūno vaizdas, žiūrint nuotraukas su gamtos vaizdais. Tai buvo trys grupės studentų, jaunų asmenų, mišrios abiejų lyčių ir vaikinų ir merginų, kurioms buvo rodomos nuotraukos. Tai viena grupė 15 nuotraukų peržiūrėjo
kuriuose buvo gamtos vaizdai su vandens telkiniais, taip vadinamom žydrosiom erdvėm. Antra grupė žiūrėjo nuotraukas su miškais, tai yra žaliosiom erdvėm, ir trečia grupė irgi žiūrėjo 15 nuotraukų, kuriuose buvo miesto vaizdai, tai yra keliai, tiltai, pastatai. Kasgi buvo nustatyta, vien tik po tos peržiūros momentinis esamas pozityvus kūno vaizdas padidėjo, reiškia, padidėjo atjauta sau, savo kūno priėmimas, ir būtent toj grupiai labiausiai padidėjo, kuri žiūrėjo gamtos vaizdus su vandens telkiniais. Toj grupiai, kur buvo žiūrimos nuotraukos su gamtos vaizdais, padidėjimas buvo reikšmingas, tačiau netoks ženklus. O grupė, kuri žiūrėjo miesto vaizdus, pastatus, jokių pokyčių nepademonstravo. Tai irgi yra sukurta tikrai nemažai viešo erdvėj prieinamų įrašų, tokių kaip pavyzdžiui, kamera važiuoja miško takeliais ir galima stebėti besikeičiančią aplinką. Ir tikrai tie įrašai yra ilgos trukmės, ten valandos ir ilgiau, tai tiems, kas neturi galimybės nuvažiuoti iki gamtos plotų arba tiesiog neturi laiko, tai peržiūra tokių vaizdų irgi atneštų tam tikrą pozityvų poveikį. Kaip jūs manot, kodėl būtent gamtos vaizdai ir su vandeniu? Aš manau, yra susijęs su tam tikrom žmogaus asociacijom, kurios gali būti subjektyvos ir priklauso nuo to, kokioj aplinkoje žmogus gyvena. Na, pavyzdžiui, mes labai vertiname ežerus, upes, nes vandens telkinių mūsų šalyje yra daug ir su jomis siejame poilsį, atgaivą, maudynės, garsus, kada vanduo čiurlena arba banguoja jūra, kas yra irgi be galo palaiduojantis ir raminantis poveikis. Tai, manau, yra susijęs su mūsų subjektyvę patirtimi. Jeigu anksčiau žmogus buvo gamtos dalis, buvimas gamtoje buvo natūralus dalykas, taip, tai dabar yra gamtos terapijos. Taip. Žmonės paprasčiausiai moko būti gamtoje. Moko būti gamtoje, klausytis jos, pajusti ryšį. Iš tikrųjų, tai vieniems tai yra labiau būdinga, ypatingai tiems, kas kažkuriam gyvenimo etape, nesvarbu ir gyvendami mieste, jie turėjo sąveiką su gamta. Tai pavyzdžiui, vaikystėje važiuodavo atostogų į kaimą pas senelius, arba tie žmonės, kurie turi sodybas už miesto, nuo šiltuojų sezonų jie darbuojasi gamtoje ir tą ryšį atkuria. Tai irgi tas yra be galo svarbu ir tie žmonės, na, žino tą terapinantį poveikį ir buvimo gamtoje patys ieško. Turbūt esate girdėję tokių pasakymų, kad toks buvo nuovargis nežmoniškas, tokia įtampa, nuėjau į daržą, prisiliečiau prie žemės ir lyg ir viskas atslūgo, lyg ne būta. Tai irgi yra gydomasis gamtos efektas. Ir pabaigai gamtos terapijos receptas visiems klausytojams. Atsakydama į klausimą, norėčiau pacituoti tikrai įtakingo, žinomo garsaus naturalisto, kuris gyveno 1838-1914 metais, John Muir, citata. Mokslininkas gimė Škotijoje, visą gyvenimą praleido Jungtinės Amerikos valstijose, tyrinėdamas aplinką ir gamtą. Jis buvo botanikas, zoologas ir filosofas. Kopkite į kalnus ir sužinokite gerą žinę. Gamtos ramybė plūstels į jus, kaip saulės spinduliai plūsta į medžius. Vėjas atneš gaivumą, audros energiją, o rūpešiai nukris, kaip rudens lapai. Su amžiumi mūsų gyvenime džiaugsmo šaltinių mažėja, tačiau gamtos ištekliai niekada neišsenka. Tokiais gražiais žodžiais ir baigsim šią laidą. Ačiū labai jums už pokalbį. O klausytojams taip pat sakau ačiū, kad šią valandą buvot kartu, klausėtės laidos ir kiekvienas nuo šiandien pasižadėkim, kad kuo daugiau laiko praleisim gamtoje. Laidą parengė ir vedė Audra Povlaitytė. Geros dienos, sudie. Mes visi esam už atvirą mokslo pasaulį, todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, miegam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Laida Mokslo langai. Laidą iš dalies finansuoja